nesmurtausi, žodiškai tol nieks neišgirs tavęs. Mes kažko norime, mes automatiškai to nepajausdami tujiname, kaltiname, automatiškai reikalam, tu nedaryk, tu padaryk. Grasiname dar labai dažnai. Faktiškai taip. Po to žiūrėk, absoliutinimą, esi girdėjęs tokią frazę, tu niekada, tu visada. Mes vertinam kitą žmogų. Tai dabar kaip man ištransliuoti, kad to žmogaus, neapkaltinti. Duok vieną būdą. Vadinama nesmurtinė komunikacija. Naujo kartą, nesmurtinė komunikacija. Taip. Pirmas, nustoti tujinti. Jeigu man nepatinka, kad ten vyras kažkur išeidinėja savaitgaliais, mes ką dažniausiai darom, ar ne? Tu neisi arba skirsies. Tu neisi, arba tu eini, tu pastovi su draugais, tau nerūpi šeima, ar ne? Vietoje žodžio tu ką naudoti. Va, kaip tau pasakyti? Aš blogai. Tai va, sakyti per aš, ar ne? Aš kažkur mačiau, tave, man atrodo. Bet pajausti Nesižbandžiu, bet šitą žinau. Faktiškai mes išsakom, kaip mes jaučiamės, bet tu turi pagalvoti, kokį tu poreikį turi.